Diena minimo, tingiau net žiūrėti duomenis, bet didesnė dalį kalno stumėmės, o ne mynėm, nes nu, tiesiog neįmanoma fiziškai per jo statumą ir kyla tiesiog dviračio priekis. Kol kas tikrai pats stačiausias kalnas, į kokį teko mint. Besileidžiant į slėnį, iš kurio čia kilom, Artūro dviratį jau pastatėm su visam, nes jisai perskelė vieną didelį labai akmenį ir pusę to akmens atskilusio jam visiškai išlaužė simfleksą žvaigždutės, aš ne, atrodo, kad užminavo kažkas dviratį ir susprogdino galą jo. Bet Artūras jau turi kitą dviratį. Brava masija tušėti, dala šaraba tušūri, kepčia grechyli čedila, santlyt žuvulgada. Kepčia grechyli čedila, santlyt žuvulgada. Ša, čia jei kas nesupratot, tai čia yra gyvūnų aukojimo pečiukas. Jie po šiai dienai aukoja gyvulius dievams ten ir kažkam. Čia daug visokių ragų. Kvapas specifinis, kadangi paskutinės dienas lyjo, tai kraujas pakankamai gerai nuplautas, bet likučių jo čia dar yra ir čia vat turbūt to kvapo nemažai nuo to ir yra. Ten yra tokie kabliai, ant kurių ten kiek įmanoma nuleidžia tą kraują, bet nėra labai toks skanus vaizdelis. Nu, bet ką padarysi. Jų tradicijos yra jų tradicijos. Ne mums spręst. Va. Pasiekėm šiandienos kelionės galutinį tašką, ne teoriškai? Jo. Ja. Tai ten kažkur keli šimtai metrų aukščiau yra gruzinų pasienio postas, tai palapinė pasieniečio. Ta pusė kalno yra teoriškai Gruzija, bet neoficialiai Dagestanas, nes tie pizdukai dar sovietų metais kaip ir okupavo tą teritoriją. Šlaitai čia žiauriai status. Nieko ten jie per daug vertingo neturi ir kaip ir nei ten gruzinai eina su jais kariaut. Nu, nei, nei, čia toliau liktai neina. Pasienietis turbūt matė mus iš toli, bet sakė, jau įpratęs prie davažiuotų iki čia, tai nebe nusileidžia žemyn pabendraut. Čia turim, šitas žydras berniukas jai pasitrauks, žuvusio pasieniečio kapą. Nematau tik datos. A, 2005. Bičialis, o mano gyvimo metų. Tik neaišku, ar jisai, nieks nežino, ar jisai medžiojo, ar kas čia buvo, bet, žodžiu, tiesiog nukrito žemyn. Tai labai įdomus antkapio elementas. Neišaudytos, neišaudyti šoviniai. Ai, pora vagilzių yra. Va, vienas pistoleto kažkokio tai. Palikau pirštų antspaudus dabar. Tai jeigu ką nors nušaus su jom, tai turbūt mane suras. Žemaičių blynas su bulbe. Ir pomidoras. Suriukas ir pomidoriukas. Čia kaip galima jį dar patobulinti, apgreidinti. Šiek iš suri. Ir bus suri. Inovatorius. Vėl tie paprasti momentai gyvenime.
Ir šį kartą kita vieta. Tušėtyje United stadione. Pritaujam.